Ta pati pasakiau ir žaidėjom. Galime laimėti 20, galime laimėti 15, bet laimint dviem taškais nebūtų, ta prasme, tokių skirtumų laimint nebūtų tokių emocijų, kai laimėsi paskutinių metimų. Tai dėl to ir džiaugiamės, nes mes švenčiam kiekvieną pergalę, kai tai būtų mūsų paskutinė. Tai mūsų kiekvienas finalas ir mes labai džiaugiamės, kad tais dviem taškais laimėjom tą finalą. Porą rungtynių paeiliui, porą laimėtų susitikimų ir ryškiausia figūra juose yra be jokios abejonės komandos naujokas, Nikas Vordas. 31 naudingumo balas pirmose rungtynėse dar nebuvo geriausios jo rungtynės iš dviejų Gargždų ekipoje. Kokį įspūdį palieka šitas žaidėjas? Gal gali tiesiog, nežinau, plačiau papasakot, kaip jis čia atsidūrė ir ar būtent tokio žaidėjo ir ieškojo, ar jautėsi, kad būtent va, tokio žaidėjo trūksta, nes žaidimo kokybinė kreivė tikrai niekas nepasiginčys, jog ryškiai kyla į viršų. Aš nesakyčiau, kad jisai geriausias žaidėjas, mes turime gerą komandą, nes jisai nėra kūrėjas, mes jam sukūrėm tos progas. Jisai gauna kamuolį ten, kur jam reikia gauti, jam tai lieka tik tai užsibaiginėti. Ir be abejo, jisai pats moka nusimetinėti. Galėtų, aišku, kiek pagerinti gynybą, bet šitoje vietoje gal būtų smagiau, bet irgi keliuose momentuose tikrai neblogai sustavėjo ir buvo viskas labai neblogai. Ir ta žaidimo kreivė kyla ne tik tai su jo atvažiavimo, ta žaidimo kreivė kyla su Aurimo Majausko atvažiavimo, su Ryano Larsono prisijungimu, nes Aurimas gal pirmose rungtynėse nepasižymėjo taškais, bet jo patirtis, kiek jisai duoda geros informacijos kitiems žaidėjams, kaip jis jos nuramino ir sustato, kaip reikia žaisti, tai jis yra mano tas trečias asistentas, kurio aš neturiu, mes esame dviese ir Lukas tokį darbą padaro, kad Aurimas dabar prisideda labai stipriai prie to. Tai aš manau, kad čia jų trijų prisijungimas ir buvusių žaidėjų, kurie dirbo visą laiką pasirengime su mumis, tai čia yra bendras projektas, ką mes dabar gauname. Ir aš tikėjau tą komandą ir labai smagiai mes augam. O kalbant daugiau apie Niką, tai kaip ir minėjau, jau praėjusiai spaudos konferencijai, kad jisai atsirado iš Kosovo su trenerio Žydrūno Urbono rekomendacijom. Ir mes labai džiaugiamės, kad jisai atvažiavo. Ir tai buvo irgi laukimas iki paskutinės akimirkos, nes žinojom, kad Julius išvažiuos, bet nežinojom, kaip tai kada įvyks, nes vieną dieną taip, kitą dieną taip ir atsirado toks skambutis, kada mes turėjom paskubintos reikalus ir buvo keli variantai ir Nikas, manau, buvo mums pagal visus klausimus tas žmogus, kurio mes norėjom. Mes norėjom tikro didelio, stipraus didelio, kuris stipriai užsibaiginėja pačioj, nes žinome, kad ne visos LKL komandos tai turi. Ir manau, kad tai labai išplečia mūsų polimo arsenalą ir tai yra labai naudingas žaidėjas turėti tokį gryną, gan kažkiek oldschoolinį didelį. Čia trumpai. Nesyki kolega Vaidas Čeponis yra minėjęs, jog Jaylonas Scottas turi galimybę išvykti jau lapkričio mėnesį iš komandos. Ar ta informacija yra teisinga ir kaip ruošiatės tokiam scenarijui, jeigu jisai pasitvirtintų? Žinot, kaip yra toks labai irgi gal kažkiek nuvalkytas posakis, ko negali pinigai, gali labai dideli pinigai. Tai manau, kad kiekvienas žaidėjas su dideliais pinigais galėtų išvykti. Bet pas jį yra opcija, išpirkos opcija, kaip ir dauguma žaidėjų, dauguma klubų turi tikriausiai įsidėję tokį galimybę. Bet mes su jo komunikavom, kalbėjom ir jis dabar turėjo pasiūlymą ir labai neblogą pasiūlymą išvažiuoti, tiek būtų ir klubui pelninga gal ir jam, bet jisai pasirinko likti. Nes mes jo patikėjom prieš sezoną, nes jisai turėjo irgi keletą variantų, bet tos komandos kažkiek dvejo, netikėjo jo, aš pamačiau jį iš karto ir manęs tikrai patiko ir sakiau savo agentui, kad jis privalo būti pas mūsų, daryk viską, kad jisai būtų mano komandoje ir jisai yra čia ir aš labai tikiuosi, kad jisai ir liks iki sezono galo. Kaip atšvesit šitą trumpą kol kas, bet visgi pergalių seriją? Mes matėte, kaip mes švenčiam Rubinį, manau ir dabar bus kažkoks video, mes visą laiką atšvenčiam, bet esam profesionalai ir turime susikoncentruoti toliau, nes šios savaitės yra labai įtemptos, daug rungtynių ir dėja mes neturime laisvų dienų, kad ir kaip žaidėjai norėtų, bet esam susidėlioję, norim išlaikytą kondiciją ir nepaleisti jos. Tai bus laikas, kada reikia švesti stipriau, dabar emociškai pasvenčiam ir tą šventimą nusikeliam į kitas rungtynės, kad laimėtume. Pirmoji pusė nesugebėjom visiškai rasti ritmo gynyboje. Ir tiesiog leidome jiems per daug taškų pelnyti, nors patys pelnėme 45 taškus per du kėlinius. Labai daug darėm klaidų, kas liečia skautingą.
praleidinėjom dešinę rankį į dešinę pusę, leidėm dešinę rankį užsibaigti dešinę ranką. Nėjom į pagalbas agresyviai, kaip turėjom būt. Užsimdom labai blogas pozicijas gynybų ir leidom jam labai lengvai pelnyti taškus. Antroji pusėj pakeitus gynybos sistemą, išmušėm juos iš ritmo polime. Patys pagavome ritmą. Bet klaidos mums vėl nužudė. Mes ketvirtam kelinį turbūt padarėm kokias 6 klaidas. Atiduomi kamuolį tiesiai į rankas ir leisdami jam pelnyti 2 lengvus taškus iš pakrepšio. Žaidėm kaip kaip komanda, kuri neturėjom žmogaus, kuris sukontroliuotų tai, kas vyksta aikštelėje. Ir tai jau ne pirmą kartą mes turim šitą problemą. Labai dažnai atrodome taip, tarsi žaistume bei žaidėjo. Nepaisant to, surizikavom likus 2,5 minutės ir minus 9. Surizikavom ir grįžom į rungtynės, tačiau nesuvokiamą klaidą, kurią padarėm gynyboje, kur viskai iš absoliučiai situacija buvo visiškai mūsų. Labai geras turėjom pozicijas ir priėmėm nesuvokiamą man sprendimą, aš jeigu atvirai, tai aš buvau apšalęs. Ir tas sprendimas tiesiog leido jiems iš pakrepšio mėsi 2 lengvus taškus. tai sunku paaiškinti man. Sunku paaiškinti, kaip galima tokioje situacijoje padaryti tokias klaidas. Toks trumpas komentaras. Sezono pradžia tikrai apmaudžiai klostosi kol kas, bet ar yra kažkokių pozityvų, ar yra kažkokių, sakykime, tų vilties spindulių, kuriuos galite išvelgti šios dienos rungtynėse ir apskritai? Na, žinot, po tokių rungtynių sunku labai pozityvą kažką išvelgti. Todėl, kad vėl tos pačios problemos. Leivom metuoti daminėjom kamuolius į rankas. Neturim žmogaus, kuris kontroliuotų tai, kas vyksta aikštelėje. Ir darom nesuvokiamas klaidas man. Man jos nesuvokiamas yra ir kaip galima taip daryti tokiu metu, kaip galima taip klysti tokiu metu ir nesugebėt padaryti to, ko reikia aikštelėje.